Sveiki visi, su jumis ir vėl aš, Austėja iš Kibbles ir sveiki atvykę į naują tech naujienų epizodą. Pradžiai, pradedant šnekėti apie žinias, norim jums duoti tokią greitą užduotį. Jeigu kas nors galit pasakyti, kas čia per kompiuterio komponentas kažkur čia fone, į komentarus parašyti ir atspėti dar net ir modelį, duosim šiotautą kitą savaitę žinių pradžioj. Galim važiuoti tiesiai į žinias. Tęsiant, prieš porą savaičių aptartą temą apie Apple teisinius konfliktus su Europos komisija, turime jums gerų žinių. Panašu, kad po truputį prasideda pokyčiai uždaroje Apple ekosistemoje. Nuo šiol App Store galėsite atsisiųsti naujos rūšies programėlę skirtą retro konsolių žaidimams emuliuoti. Kaip teigia Ars Technica, tai bus galimybė tokioms kompanijoms kaip Sega, Nintendo ar Sony sukurti savo retro žaidimų kolekcijai atskirą programėlę. Kad viskas būtų vienoje vietoje, o ne kaip pavyzdžiui dabar yra su Sega žaidimais, kur kiekvienam žaidimui yra po programėlę. Tačiau jiems bus taikomi griežti reikalavimai. Kažkaip Apple šioje vietoje visai nenustebino. Programinė įranga neturi būti užrašyta dvejetainė skaičiavimo sistema, joje neturi būti HTML5 mini programų, mini žaidimų, pokalbių robotų ir kitų plėtinių. Taip pat sukurti emuliatoriaus programas galės tik tos įmonės, kurioms priklauso intelektinė žaidimų nuosavybė ir jos gali būti skirtos tik jų žaidimų ROM failų atsisiuntimui. Kad to būtų laikomasi, Apple ketina tiesiog uždrausti programas, kurios nesilaikys šių reguliacijų. Kartu su naujomis emuliatorių taisyklėmis, Apple taip pat atnaujino savo taisykles dėl tokių programų kaip WeChat, neseniai pradėjo leisti App Store, Xbox Cloud Gaming ir GeForce Now. Taip pat buvo paskelbta, kad Apple tam tikrose regionuose leis muzikos programėlėse įtraukti nuorodas į išorinės svetainės. Pavyzdžiui, Spotify Europoje galima bus įtraukti nuorodą arba pirkimo mygtuką. Kas jau manėt, kad Microsoft Edge yra mirusi naršyklė ir ji yra naudojama tik instaliuoti Chrome, gali būti, kad po šios naujienos pakeisit savo nuomonę. Nuo šiol paprasto slankiklio dėka galėsit visiškai valdyti savo operatyvinę atmintį. Šį atnaujinimą kiekvienas gali išbandyti Microsoft Edge Canary testinėje versijoje. Naujasis RAM slankiklis leis vartotojams pasirinkti tarp 1 GB ir maksimalaus RAM kiekio bendram naudojimui. Jis gali būti itin naudingas tiems, kurie nori, kad jų naršymas internete būtų dar greitesnis arba kad naršyklė nelėtintų žaidimų ir darbo. Ypač pritaikyta tokiems kaip aš, kurie mėgsta vienu metu atsidaryti milijoną skirtukų. Slankiklis praneš, kada pas jūs atidarytų skirtukų kiekis yra per didelis ir jie pradeda eikvoti sistemos išteklius. Tačiau be slankiklio pristatytas ir dar vienas atnaujinimas – perjungiklis. Jis bus skirtas nustatyti, ar RAM naudojimo apribojimas turi būti taikomas visam naršymo laikui, ar tik tada, kai žaidėjai žaidžia vaizdo žaidimus arba dirba ir Edge yra įjungtas fone. Tai reiškia, kad jums nebereikės uždaryti visų skirtukų ir naršymo langų prieš paleidžiant žaidimą per Steam ar atsidarant darbinės programas. Taip pat galėsite turėti ir šiokios tokios statistikos apie savo naršymo patirtį. Kiek išnaudojate RAM-ų, kiek skirtukų nenaudoja RAM-ai ir kiek dar operatyviosios atminties liko. Aišku, panašias funkcijas jau turėjo Opera GX, but who cares? Taigi Edge čia kaip ir bando tuos vartotojus prisivilioti, bet kažin ar to pakaks, kad nustotume naudoti Chrome. Kompiuterinių žaidimų pasaulyje pasirodė rimtas konkurentas – Qualcomm Snapdragon X Elite procesorius. Jame veikia Windows on ARM ir naujas branduolių renginys Orion, sukurtas po Nuvia įsigijimo. Jis buvo įmontuotas į išskirtinio raudono Qualcomm dizaino nešiojamąjį kompiuterį, kuris pristatytas spaudos konferencijoje New York'e. Paskutiniai testai parodė, kad šis čipas gali pralenkti net geriausius procesorius rinkoje, kaip pavyzdžiui Intel i9 13 kartos H, Intel i7 13 kartos HX, naujausia AMD Ryzen 9 ir kelis Raptor Lake procesorius. Taip pat minimas ir kaip Apple konkurentas, nes teigiama, kad Snapdragon X Elite yra maždaug 50% greitesnis nei M2 čipas. Tai tikrai įspūdingas našumo įrodymas. Taip pat pabrėžiama, kad vien naudojant Snapdragon čipą, palyginti su Intel procesoriumi, kompiuterio baterijos veikimo laikas gali pailgėti net 40%. Bet lyginant su naujausiu Intel i9 14 kartos HX procesoriumi, Snapdragon buvo apie 15% lėtesnis. Kol kas 9 kompiuterių gamintojai prisijungia prie Qualcomm ir ateityje naudos Snapdragon X Elite procesorius, kuris bent jau ant popieriaus ir testų metu ir toliau
toliau daro įspūdį. Bet kiek tose testuose yra tiesos ir ant kokių grafikų jie buvo atliekami, vis dar yra neaišku. Ar tai bus naujų nešiojamųjų kompiuterių mėgstamiausias procesorius, pamatysim netolimoje ateityje. Balandžio 1 dieną Asus paskelbė visiškai nemelagių dienai skirtą naujieną. Pasirodo, jie išleidžia ROG Mjolnir, nešiojamą elektros energijos stotelę, kuri atrodo kaip Thoro kūjis. Dar viena maloni staigmena Marvel gerbėjams. Ji turės 4 maitinimo lizdus, 2 USB-C ir 2 USB-A prievadus ir ekranėlį, kuriame rodomas krovimo stotelės veikimo laikas ir galia. ROG Mjolnir galima bus naudoti visiems, kurie negali be technologijų ištverti nė minutės ir viską nori išsinešti į lauką. Tad jei vasarą norėsit lauke pageiminti su kompu arba tiesiog gamtoj pasikrauti telefoną, Mjolnir yra jūsų pasirinkimas. Su juo galėsit krauti kompiuterius, prijungti monitorius, visus savo periferinius įrenginius, apšvietimą ir panašiai. Kūjo rankena veiks kaip žibintuvėlis, kuris puikiai papildys kiekvieno žaidėjo lauko geiminimo setupą. Dar nėra aišku nei kaina, nei kokios galios jis bus, tačiau tikimės, kad viskas paaiškės birželio 4 dieną, Asus pristatant naujienas Computex 2024 parodoje. Ir žinoma, aplodismentai marketingui, kuris šaukte šaukia, tai nėra balandžio 1 dienos pokštas, nes kitaip nebūtume net sužinoję apie šią nešiojamą elektros stotelę. Kai pagalvojam apie high-endinį buildą, dabar jau turim turėti omeny ir aukso detalės. Gigabyte pristatė naują Z790 Aorus Extreme X Ice motininę plokštę, kurioje per vidurį puikuojasi auksinis LGA 1700 lizdas. Išorė yra balta su blizgia tekstūra apačioje ir permatoma matinė viršuje. Teigiama, kad motininė yra specialiai sukurta naujausios kartos Intel procesoriams. Joje turėtų būti PCIe 5.0 lizdas jūsų vaizdo plokštai ir bent vienas M.2 Gen 5 SSD lizdas su didžiuliu radiatoriumi, ypač greitam daugiau nei 14 GB per sekundę Gen 5 SSD ir puikiam jo aušinimui. 24 pinų maitinimo jungtis, 4 SATA 3 prievadai ir iš šono esanti USB 3.0 jungtis, kurios dėka bus lengviau tvarkyti laidus. Taip pat šone yra skystųjų kristalų ekranas, kuriame galėsit matyti informaciją realiu laiku apie procesorių, kiekį, temperatūrą, ventiliatoriaus greitį ir panašiai. Svarbu paminėti, kad ši eATX dydžio motininė bus riboto leidimo. Planuojama išleisti tik 300 rinkinių, į kuriuos įeis Z790 Aorus Extreme X Ice motininė, Aorus GeForce RTX Cam 8 Super Extreme Ice 16 GB vaizdo plokštė ir procesoriaus aušintuvas. Tad ruoškit savo piniginės, jei norite tikrai turėti išskirtinio dizaino kompiuterį. Kadangi Gigabyte oficialiai nepaskelbė motininės plokštės išleidimo datos, neaišku, ar procesoriaus lizdas yra grinai iš aukso ar tik aukso spalvos, ar paauksuotas. Bet įdomiausia tai, kad uždėjus procesoriaus aušintuvą arba pakeitus rėmelį, tos auksinės spalvos kaip ir nesimatys. Tai kam to reikėjo tada? Tiek tų žinių šią savaitę. Labai ačiū, kad mane ir vėl žiūrėjot. Kviečiu prisijungti prie mūsų Discordo serverio ir pasekti mus visose socialiniuose tinkluose ir susitiksim kitą savaitę. Ate!